Sveiki visi, su jumis Nekromas. Senokai jūs nematėt video mano kanale apie kulinariją, taip išeina vis užimtas, niekaip, kaip sakoma, rankos neprieina. Va, čia aš tik tai biški taip parodysiu, reiškiasi, šiandien mes virsim su jumis žirnių sriubą pagal senovinį receptą su vienu slaptu ingredientu. Lyg tai, kiek aš žinau, šita sriuba lyg tai yra olandų kūrybos. Vat. Ir pirmiausia, žinoma, dedam žirnius, aš tikiuosi jau supyliau ir todėl negaliu parodyti, kaip jas dedu. Va, po to dedam stambiai supjaustytas bulves, tik tai taip, kad ne per stambiai, kad jos tilptų į šaukštą ir į burną, kai savaime suprantama. Va. Ir dar dedam porus. Taip, ten likti kažkokia mūsė praskrydo. Iš kažkur tai dingo. Va, sudedam bulves. Ir šiam etape įjungiam didelį ugnį iš pradžių, kad užvirtų visas šitas dalykas. O po to ugnį sumažinom iki pačios minimaliausios. Vat. Ir verdam maždaug 40 minučių valandą. Na štai, mūsų sriubytė verda toliau. Šiam momentui va, jau ryžiai, oi, ryžiai žirniai. Palaukit, pagauti reikia. Žirniai jau, matot, jau pradeda prarast formą, bet jie dar nekošia. Dar nesuvyrė į košytę. Va, šitam etape mes padruskinam ir pridedam dar vieną ingredientą. Tai morkos apkepintas su svogūnas. Tai dar ne slaptas ingredientas. Jis bus vėliau. Va, vėl išmaišom gerai. Ir toliau verdam dar 10-15 minučių. Nu, bendrai 15-20 dar verdam. Vat. Na štai, atėjo eilė slaptam ingredientui. Kaip matot, mūsų ryžiai jau visai suvirė, jų net praktiškai nesimato. Va. Ir štai tas, jūs niekada neatspėsit, koks tas slaptas ingredientas. Štai jisai, rauginti agurkai. Vat. Na ir dedam juos. Štai. Gerai, išmaišom ir toliau verdam dar maždaug 15-20 minučių. Čia priklauso nuo jūsų, kaip jums labiau patinka, reiškia, išvirimas pačių šitų, pačių agurkų. Ar jums patinka, kad būtų minkšti ar pusiau tokie, kai kėti, aldentė. Na va, ir laukiam dabar, kol galutinai išvirs mūsų sriubytė. Na štai, va tokia sriubytė gavosi pas mumis. Va, va matot, mūsų žirniai visiškai suvirė į košytę. Va dabar pabandysim paragauti. Labai karšta, štai pučiu. Skanumėlis nenusakomas. Fantastika. Apsivalgymas. Beje, aš pamiršau kai ką pasakyti. Už čia pas mus vegetariškas variantas. Jeigu jūs norit labai
galima naudoti ir buljoną pagal nuožiūrą, tiek rūkytų, išrūkytų ten šonkulių, pavyzdžiui, ar kokios tai mėsytės. Bus dar, manau, skaniom. Na, pas mus vegetariškas šį kartą variantas. Tai va, bandykit, ragaukit, skanaukit, gaminkit, kaip jums gaunasi. Tikiuosi, kad skaniai. Visiems jums sėkmės, sveikatėlės ir iki naujų susitikimų. Su jumis buvo Nekromas ir jūs svečiavotės mano virtuvėje. Mes gaminom neįprastą žirnių sriubą pagal senovinį receptą.